labai labai įdomi radio laida. Aš mokausi gyventi. Apie tai, ko mokykloje niekas nemoko. Sveiki, mažieji radio klausytojai. Eteryje laida Aš mokausi gyventi su Lidija ir Jevgenijumi. Sveikas, Jevgenijau. Sveiki, sveiki visi. Labas vaikų radijas, labas Lidija, labas vaikai. Laida skirta visiems vaikams, norintiems suvokti šį pasaulį plačiau. Jei turi klausimų, į kuriuos niekaip negali rasti atsakymų, drąsiai klaus. Ir laidos metu išgirsi atsakymą į savo klausimą. Į jūsų užduotus klausimus atsako Jevgenijus, gyvenimo konsultantas bei vienintelės dvasinės internetinės mokyklos įkūrėjas. Laidų tikslas – išmokyti jūs būti sėkmingais ir laimingais. Antroji pamoka – kaip tapti klasės lyderiu. Na kągi, įprastai, kolektyvuose iškyla viena ar kelios asmenybės. Mes juos ir vadiname lyderiais. Tačiau lyderiai gali būti tiek pozityvios, tiek ir negatyvios asmenybės. Jei klasiai ar grupiai vadovauja negatyvus asmuo, tuomet viso kolektyvo rezultatai dažniausiai smunka, nes lyderis, koks jis bebūtų, yra stipri asmenybė, paskui kurią seka didžioji kolektyvo dalis. Tokie lyderiai mėgsta organizuoti pabėgimus iš pamokų, nepagarbiai elgiasi su mokytojais, neruošia namų darbų, nesistengia gerai mokytis ir kas yra šiai dienai labai didelė problema mokyklose, dažniausiai demonstruoja fizinę jėgą prieš tuos, kurie priešinasi jų tvarkai. Ir tai yra labai plati tema, apie kurią mes pakalbėsime sekančioje pamokoje. Na, o šiandien aptarsime geruosius lyderius. Tokius, kurie visą kolektyvą veda tobulėjimo ir geresnių rezultatų siekimo linkme. Jevgenijų, lyderių norėtų būti daugelis. Ir kas gi lemia, kad vieni tampa lyderiais, o kiti ne? Ir kokius bruožus turi turėti lyderis? Nu, koks geras klausimas, ačiū Lidija. Lyderis. Galbūt pirmiausia, reikėtų suprasti, kad lyderis prisiima didžiulį atsakomybę už savo veiksmus. Jisai iš tikrųjų daro daugiau negu kiti. Jisai mato daug plačiau negu kiti žmonės. Todėl lyderio užduotis yra sudėtinga ir tuo pačiu ir atsakinga, tuo pačiu galbūt ir linksma, ir gera, ir prasminga, kai jisai nukreipia žmonės kažkuria, kuriam atrodo tinkama linkme. Taip jis gali padaryti daug darbų gerų, bet tuo pačiu jo klaidos, lyderio klaidos, atsiliepia visiems. Todėl tai gan sakyčiau, toks iš tikrųjų labai reikšmingas statusas, pasakykime, ir labai sudėtinga užduotis iš tikrųjų. Todėl lyderių nebūna niekada daug. Labai gerai būtų, kad kiekvienas iš jūsų vaikai suprastų ir stengtųsi suvokti, ar iš tikrųjų jūs norite būti lyderiu, ar iš tikrųjų jūs galite būti lyderio draugais, lyderio komandoje, atlikti tam tikras užduotis, ir tai irgi labai labai svarbu. Nes lyderių yra iš tikrųjų labai nedidelis procentukas visuomenėje, pasaulyje, todėl kas gali būti problema, vaikai pas jūs ir pasisaugusi žmonės visiškai taip pat, kai mes jaučiamės gerai, laimingai, nebūdami lyderiais, o stengiamės jais būti. Tada mes pradedam gyventi įtampoj. Mums yra per sudėtingi iššūkiai ir taip toliau. Tiesiog nereikia galvoti, kad jeigu aš ne lyderis, tai aš čia kažkoks jau dabar nevykėlis. Visiškai ne, aš jums duosiu paprastą pavyzdį, čia manau berniukam, nu ir mergaitės tikriausiai žinos, tarkim, kokią formulę vienas, žinot, lenktynės tokios. Yra kažkoks, pavyzdžiui, ten Schumacheris ar ten
koks nors ten, dar kitas ten batanas ar dar kažkas lentynininkas. Jisai kaip ir komandos lyderis, taip, jisai važiuoja, laimi varžybas, laimi taurės. Bet kokie įsivaizduojate yra svarbus šiam lyderiui, tie visi mechanikai, meistrai, kurie keičia padangas, kurie remontuoja jo mašiną, kurie jam komentuoja kažką jausinės, visi kokie svarbus. Iš esmės lyderiui svarbiausia yra komanda. Tie žmonės, kurie šalia jūsų, o jų ir yra dauguma. Toliau supraskite, kad lyderis taip, didžiulį užduotis, didžiulį atsakomybę, bet svarbiausia, jūs esate jūs visi. Todėl va, tai ir yra pagrindinis dalykas, nesiekti būti nesavimi ar būti kažkokiu dideliu, kad tiesiog va, sakytų visi vau ar kažkas didžiuotųsi, o būti savimi. Lyderis lyderiu, jeigu jums kyla klausimas, aš norėčiau būti lyderiu, aš norėčiau vadovauti, norėčiau padėti kitiems, nukreipti juos teisingą linkmę, tai yra super. Ir reiškia daug labai galimybių, kad jūs ir esat lyderis. Bet visi kiti taip pat nenusivilkite, supraskite, kad jūs esat labai svarbus dalelės komandoje. Būkite savimi tas svarbiausia. Taip, Evgenijau, pilnai su tavimi sutinku, kad ne visi tiek vaikai, tiek ir suaugę turi norėti būti lyderiais. To visai, manau, ir nereikia. Taigi, būti klasės lyderiu reiškia prisimti didžiulę atsakomybę tiek už save, tiek ir už visą kolektyvą. Tačiau manau, kad klasės lyderiu būti yra smagu, nes tu įgauni tokį statusą. Tave gerbia mokytojai, auklėtojai. Klasės lyderiai dažniausiai turi gebėjimą bendrauti. Ir jie dažniausiai derina visus reikalus su mokytojais, auklėtoja. Ir netgi mokyklos vadovybė. Mano manimu, tapti suaugusiu žmonių draugu yra didžiulis pliusas. Su lyderiais yra tariamasi dėl kitų mokinių poelgių, dėl klasės renginių, dėl išvykų. Lyderiams dažniausiai yra paskiriamos sudėtingos užduotis. Ir jas įveikęs lyderis dar kartą įrodo, kad jis yra vertas lyderio statuso. Evgenijau, ką tu galėtum patarti vaikams, kurie dar nėra lyderiais, bet labai labai nori jais būti? Čia vaikai, sakyčiau, labai paprastas atsakymas, manau. Mes visada, ko jūs norite, vaikai, pasakykite. Jūs norite sulūžusio dviračio ar gražaus dviračio? Jūs norite, tarkim, kokio nors sugedusį telefoną, senovinį kokio nors su rogeliu ir su laidu, ar norite naujausią išmanųjį? Tai yra esmė ir liečia žmonės. Būkite geriausiais, tiesiog geriausiais visose sferose, visose savo gyvenimo rolėse. Būkite geriausias sūnus, geriausia dukra tėveliams. Būkite geriausias mokinys, būkite geriausias sportininkas, atsakingas žmogus, atsakinga asmenybė, kurie, žiūrėkite dabar įdėmiai klausykite, rūpinasi kitais žmonėmis. Tai yra pagrindinė lyderio savybė. Tik didingi žmonės. Jūs galite susirasti žmonių, kurie biografijas paskaityti, įžymių žmonės. Jie rūpinasi kitais žmonėmis. Ne savimi, o kitais. Nėra to egoistinio noro turėti tik savo. Jis sako, aš tiek noriu pasirūpinti, mano klasė yra pati nuostabiausia. Bet va ten tas va, prastai mokinasi, va tas va, tingi sportuoti, a va tie pykstasi, žinai. Ir aš va, noriu jėjus visos sujungti, noriu, kad būtų visi laimingi. Ir aš tai galiu padaryti, ir aš tai darysiu, kol nepasieksiu to. O tada, galima sakyti, net automatiškai tampi lyderiu, tave visada išrinks, sakys, tu nuostabus žmogus, tu rūpinasi mumis ir mes norime, kad tu vestum mus, kad tu būtum klasės lyderis, mokyklos lyderis, miesto lyderis, tas, kas rūpinasi žmonėmis. Tokia rekomendacija jums, vaikai. Taigi, jei nori būti lyderiu, būk visame, kame pats geriausias ir padėk kitiems būti geriausiam. Labai labai įdomi radio laida. Aš mokausi gyventi. Apie tai, ko mokykloje niekas nemoko. Evgenijau, turiu tau dar vieną klausimą. Tarkim, aš esu vidutinis vaikas, labiau linkęs patylėti, nereikšti savo nuomonės ir staiga ėmiau ir užsimaniau būti klasės lyderiu. Ar aš galiu išsiugdyti tas savybes, ar man visai to net nereikia?
Aš šiek tiek į šitą klausimą atsakiau pirmoji daly. Čia matot, kaip yra esmė. Aš norėčiau tai pažiūrėti galbūt plačiai. Žmogus gali tapti, kom nori. Nu, bet žinote, jo pasaka net Mauglis, nes ir kažkur dar gyventi ten su vilkais, su panterom džiunglėse. Taip, gali išgyventi, gali pavirsti patį stipriausią pasaulį žmogų, patį protingiausią. Mes galim bet ko tapti. Bet suprantat, kokia esmė. Jeigu jūs norite lengviau gyventi, nes tas tapimas bet kom yra sunkus kelias. O geriausia ieškoti savęs. Nu, jeigu jūs dailininkas, tapytojas, jo ir norėsi tapti lenktynininku, tai aišku galėsi. Bet žymiai lengviau tapti dailininku, būti savimi. Todėl aš visada pabrėšiu tai. Tapkite savimi, ieškokite savęs, savo individualumo. Kągi jums gerai gaunasi, lengvai gaunasi ir tai vystykite. O dabar dar sakysiu jums dar vieną tokią tiezę, jo? Jūs kreipkite vaikai dėmesį ne į tai, kas jums nesiseka, o į tai, kas jums sekasi, kas jums geriausia gaunasi. Ten jūs galėsite pasiekti didžiausio aukštumų. Ne lengviausia, kuris tingit sakysit, man sekasi geriausiai žiūrėti multikus. Gulėti ant sofos, valgyti mamos keptus blynus ir žiūrėti. Nu, būkim sažiningi, taip? Aš neku apie veiklą, kur save realizuosite, kur tapsite kažkom. Girdžiu Lydiją kikena. Tai va, suprana, tai... Taigi, iš tikrųjų, va tai yra esmė. Patikėkite, tai be abejo, jūs patemsite tas odegas vadinamas, kur, kad reikia baigti mokyklą, teisingai pažymės, bet susitelkite, nebijokite, susitelkite tai, kas jums patinka, tai, kas jums yra geriausia, gaunasi, jums linksmiausia tai daryti, jums įdomiausia ir jūs ten galėtumėt nuo ryto iki vakaro daryti. Tik tai būtinai tai turėtų būti kažkokia tai veikla su rezultatu. Gal jums gerai sekasi žaisti kompiuterinius žaidimus, bet tai jūs niekur nenuves. Niekur nenuves. Jums reikia gyventi tarp žmonių, dirbti, kurti ir realizuoti save. Jo? Žaidimai tai yra polsis. Galima pašaudyti, pažaisti, viskas ok, bet supranat, jūs niekur nenuėsite su jais. Todėl ieškokite tos veiklos, kuri susijęs su žmonėmis, su kūryba, gamyba, statyba ir taip toliau. Vat toks atsakymas ir rekomendacija nuo Evgenijos. Tikrai sutinku su tavim 100%, Evgenijau, kad mes turime žiūrėti, kas mums geriausiai sekasi. Viena matematika, kitam istorija, trečiam galbūt labai gerai sekasi kalbos. Ir būtent pagal tai, kas mums sekasi, dažniausiai būna, kad mums tas dalykas ir patinka, tuomet ir turime ieškoti, kuo užsiimti gyvenime būtent toje srityje. Kai mano sūnus buvo mažas, jam be galo patikdavo vaikščioti po mišką ir rinkti visokius kaulus, tai aš sakiau, kad jis užaugęs bus archeologu. Nežinau, kaip ten iš tikrųjų bus, bet dabar jam labai patinka groti gitarą, nu, tai matysim. O buvo toks gyvenime laikotarpis, jog jam buvo kokie 3 metai, 4, tai jis lakstė su tinkleliu ir gaudė visus vabalus iš eilės, kiek man vabalų namo parneždavo. Tai sakiau, bus nors gamtos tyrinėtojas. Pagyvensim, pamatysim. Ir Evgenijau, dar man kažkaip norėtus patikslinti, jeigu vaikas nusprendė vis tik, kad jis nori būti lyderiu, tai į ką jam reikia atkreipti dėmesį ir nuo ko pradėti kelią į lyderystę? Supratau. Gerai. Irgi geras toks papildymas prie tos pačios mūsų šios dienos temos. Tik darbais mes tampam lyderiais. Jūs suprantat, kad žodžiais mes lyderių netapsime. Mes turime darbais parodyti. Padaryti kažką, padėti kitam žmogui, padėti auklėtojai, ar mokytojai, ar kažkiam vadovui, ar tai klasėje draugams, pagalba kitiems. Pagalba, ir tai yra esmė, kad darbais, ne žodžiais, pažadais, žinot, kaip būna aš, vat, jeigu būsiu aš lyderis, aš čia vat, ten darysiu tą ar tą, tai neveikia. Jeigu nori tapti vaikai lyderiu, jeigu norite tapti pirmų, vedančiojų, darykite, parodykite tai darbais. Tyliai, ramiai darykite tai, kas jums patinka. Nes čia vat yra vienintelis toksai, kaip pasakyčiau, pavojus yra toksai, kad mes darome dėl to, kad norime pasiekti kažką. O mes turime daryti taip, kad nenorėdami nieko pasiekti, nes mes negalime to nedaryti.
Vat galite tokį irgi tiesę savo paimti ir net užsirašyti galbūt, kad aš noriu daryti tai, ko negaliu nedaryti. Pranat, pažiūrėjus, jūs negalite nevalgyti, nekvepoti, nemegoti. Tas pats suraskite tokią veiklą, tarkim, vat, lyderis, aš noriu būti lyderis. Aš noriu nuo ryto iki vakaro, noriu padėti vaikam, aš noriu vesti jos, man nenusibosta, tai aš džiaugiuosi. Ir man nesvarbu, tarkim, ar pasieksiu kažkokio aukštumų, bet man tai patinka. O tada jūs labai greit tapsite lyderiu. Na ir dabar pabaigai norėčiau paklausti, o kaipgi tėvai gali padėti vaikams siekti pačių geriausių rezultatų visose srityse ir ypač toje, kurioje vaikui geriausiai sekasi? Nu, pirmiausia, šiais laikais, jau labai daug labai tėvelių sąmoningų, kurie iš tikrųjų stengiasi, jau nevaržo vaikų ir nesistengia, kad jie būtų tokie, kokie nori, kad tėvai. Būtų tiesiog, kad jie nevaržo, nereikalauju iš jų. Bet todėl aš galėčiau atsakyti, kad netrukdyti. Čia irgi vienas labai geras, ir čia galima rekomenduoti, kad netrukdyti. Bet čia vėlgi reikia būti prisimti atsakomybę tėveliam to, kad nu, vaikai gali irgi, jūs žinote vaikai save, ne, jūs galite ir aptinkti, ir nenorėti mokintis, ir tos nieko ir tinginiauti, žinote save. Todėl, jeigu jūs tai visiškai paleisti, nu, galite kai kas ir labai aptingėti. Kita yra pusė tokia, kad matai, kas gerai gaunasi, palaikyti tas visas, kas gerai gaunasi. Atkreipdėmėsi į pozityvą, į gerus darbus, o ne į blogus. Nes tai, ką mes sutelkėm dėmesį, susifokusuojam, tas gauna didesnį energiją, reiškia didesnį pagreitį ir dažniausiai įvyksta. Todėl, tėveliai, susifokusuokite geriausias jūsų vaikučių savybės. Ta, kas jam gerai gaunasi, šokti, dainuoti, piešti, nesvarbu ką, į tą. Ieškokite tame, kaip jis galėtų aukti ir toliau judėti, o nestebėkite tai, kad jam kažkokia chemija gaunasi prastai ir dabar reikia tai susitelkti dėmesį. Tai yra neteisingai, reikia susitelkti dėmesį į geriausią, kas gaunasi. Ta chemija pasitems, nes kai jūs padėsite ir sakysite taip, aš sutinku, kad tu nori būti sportininku, ten ar dar kažkas, aš tai palaikysiu, jisai vien dėl to iš dėkingumo pasitems tikrai ir su ta chemija ir taip toliau, nes norės gi toliau judėti. Ir reikia suprasti tai, kad aš irgi sakęs galbūt, kas mokinosi pas mane, žino, kad skirtingas yra visiškai ugdymas berniukų ir mergaitės. Berniukui tinkama duoti užduotis, mergaitė reikia tik mylėti. Sakyti, kad jinai graži, kad viskas gaunasi. Čia, aišku, tėveliam užduotis yra superinė ir gera, bet patikėkite, tai veikia 100%. Taigi, jeigu tu dar nesi lyderis, bet labai nori jo būti, prisimk atsakomybę, visur ką bedarytum siek pačių geriausių rezultatų, būk drąsus, stengis padėti kitiems ir palaipsniui tu net nepastebėsi, kaip tapsi klasės lyderiu. Eteryje nauja, labai įdomi radijo laida. Aš mokausi gyventi. Apie tai, ko mokykloje niekas nemoko. Na ir pagaliau atėjo metas atsakyti jūsų klausimus. Šį kartą turime du klausimus. Vieną mums parašė Emilija, o kitą Svetlana. Emilija rašo: noriu paklausti, ką daryti, jeigu mokykloje iš manęs šaiposi ir aš neturiu draugų. Labas, Emilija, geras klausimėlis. Mano vaikučiai susiduria su tokiais dažnai. Ir žinokit, ne tik vaikučiai, dėl to, kad ir universitete, ir darbe būna taip, kad mes negalime surasti draugų arba kažkas mūsų nemėgsta. Bet noriu atsakyti konkrečiai, kas man patinka, spręsti konkrečią situaciją. Todėl spręsime Emilijos situaciją. Pačiai Emilijai neaišku, kas yra tie draugai, kam jie yra duoti. Emilija žino, kas yra mama, ten tėtis, dėdukas, senelė, visi kiti jinai žino. Tu žinai, Emilija, kas tai yra. Kad močiutė rūpinasi ten tavim, ten kepa blynus, jo, ten mama myli tave, ten rūpinasi kitaip, jo, ir taip toliau. Bet vat kas yra draugai, tu nežinai. Ir
tu tik manai, kad turėtų būti kažkaip kitaip, jie turėtų būti kažkokie kitokie, geresni, ten nesityčių, dar kažką, bet tai yra tik tai tavo nuostata arba nuomonė, kuri gali būti klaidinga. Žmonės yra įvairūs pasaulyje, įvairūs, yra ir gerų, ir piktų, ir tokių visokių įvairių žmonių yra. Ir tau teks tai pažinti. Ir geriausia dabar tau pradėti tai pažinti juos, su jais bendrauti, suprasti, juos stengtis iš visų jėgų. Būti jiems draugė, kas yra daug svarbiau. Ne kad norėti, kad jie taptų tavo draugais, o norėti tapti draugė jiems. Daryti tą dalykus, kurie galbūt tau nelabai patinka, ten nežinau kažkas dar, bet tiesiog esmė, kad stengtis suprasti juos, kas jiems patinka, ko jie nori. Neįsiteikti, bet tiesiog stengtis iš širdies suprasti. Nes to reikia daryti, reikia mokintis, gyventi. Ir patikėk, žinok, pamatysi, kad ne tokie blogi ir tie vaikai ir žmonės. Nes tiesiog jie dabar tik parodo tau, kad tu nenori su jais draugauti. Tu nenori draugauti, nes jie tyčiais, jie ir netokie faini, nesmangus ir netokie, kokie norėtum, kad būtų. Tie yra, jie tavo ir rodo. Priimk juos tokie, kokie jie yra ir pamatysi, pas tave draugų atsiras. Būk drasi, būk stipri. Tai irgi reikia. Bet patikėk, reikia priimti žmonės, kokie yra. Visokių bus. Kažkas ten neklaužada, kažkas mušeika, bet jie tokie yra. Ir tu tapsi draugų, jie daugiau su tavim nesielgs. Nes su savo draugais jie taip nesielgia. Vat toks pasiūlymas tau, Emilija, ir pamatysi, viskas susitvarkys gana greit. Ačiū, Evgenijau. O Emilijai noriu pasakyti, jei tu kažko nesupratai, tai drąsiai vėl paklausk. Ir kitoje laidoje mes pabandysime dar giliau panagrinėti tavo problemą. Gerai? Svetlana klausė, ką man daryti? Mano geriausia draugė pastaruoju metu daugiau laiko skiria kitoms savo draugėms nei man ir aš labai, labai pavydžiu. Ačiū už klausimą, Svetlana, tikrai geras ir visi, galiu pasakyti ir nuraminti tikrai tave, kad visi susiduria su tokiom situacijom, kad pas mus keičiasi aplinka, keičiasi draugai, žmonės. Nes mes nuolat kintantis esame. Žmogus yra kintamas, jis auga, tarkim, baigia mokyklą, paskui universitetą, vienam darbę dirba, perina į kitą ir reiškia, žmonės visada keičiasi. Bet čia yra dvi pusės. Viena pusė, kad aš esu didelis egoistas ir noriu, kad visi priklausytų tie draugai man visą gyvenimą ir aš pykstu, kai jie nepriklauso man, nors jau laikas juos palikti. Kita pusė yra tokia, kad mes beaugdami, galime ir mes aukti, ir tie žmonės liks kažkur, o mes išeiname toliau. Bet gali ir tie draugai bendrauti, aukti, o mes neaugame. Ir jie tiesiog atsiskiria tarkim nuo mūsų, parodydami taip, kad mes turėtume pasitemti, išaukti iki jų lygio, galim pasakyti, pasitemti iki jų gyvenimo. Taip, nes jiems yra neįdomu su mumis bendrauti. Tai yra vėlgi ženklas. Tai jau toliau visada matykite dvi pusės vaikai, kad vieną pusę galbūt aš peraugau ir reikia palikti tuos draugus, tą futbolo komandą, tą krepšinių, eiti gal žaisti kažkur kitur, ar tai klasė, aš baigiau mokyklą, reikia stoti į universitetą. Arba aš nedaugau iki tų žmonių, kurių nori būti. Iki lyderio nedaugau galbūt, į dar kažkokio tai vadovo nedaugau, taip toliau. Stebėkite, va toks gyvenimas bus paprastesnis, kai suvoksite, kad viskas priklauso tik nuo jūsų. Ačiū, Evgenijau. Manau, tokioje situacijoje kiekvienas turi žiūrėti iš savo pusės. Galbūt jau būtent laikas išsiskirti ir ieškoti kitų draugų. Arba tiesiog tapti įdomesniai, kad tom draugiam įdomu su tavimi, Svetlana. Taigi, ačiū už klausimus, vaikai, ačiū Lydijai, ačiū Vaikų Radijui. Ir tau ačiū, Evgenijau. Nesušalkite, nes žemužėlė už kiemo. Ir pasimatysime kitą savaitę. Uždavinėkite klausimų. Būkite drąsūs, ryštingi. Iki, iki. Jei turi klausimų, į kuriuos gali atsakyti tik Evgenijus, drąsiai klausk. Klausimus siųskite elektroninio pašto adresu info@vaikuradijas.lt arba rašykite tiesiai į Vaikų radijo Skype. Skype vardas Vaikų radijas. Iki kito karto.